Labas vakaras, kviečiame į savaitės įvykių apžvalgą su dviračio žiniomis. Savaitė buvo ypatinga, nes šią savaitę turėjome vieną didžiausių ir svarbiausių metų švenčių. Prezidento metinį pranešimą. Apie jį ir ne tik mūsų laidoje. Pradedam. Senosios joninių tradicijos moko, kad šiomis dienomis reikia eiti į pievą, spinti žolynų vainikus ir voliotis rasoje. Tada bus geri metai. Gal čia patarimas valdančiosioms partijoms? Nes daugiau šansų, kaip pasigerinti šiuos metus, valdantieji gali ir nebeturėti. Ui, kaip gerai išeiti ir pasivaikščioti be apsaugos. Nesijaudink, Ingrida. Su manim tu esi saugi. O, gal gali man tą lapelį nuskinti? Nežinau, profesoriu, kad jūs renkate žolėnas. Kiekvienais metais tai vieninteliai rinkimai, kuriuose man visada sekasi. Ir jūs žinote, ką kokią žolelę daro ir ką su jomis veikti? Žolelės yra kaip politika. Nieks iki galo nežino, kas kaip veikia, bet žolelės, kaip ir politika, yra ilgas procesas. Na, žinot, profesoriu, per ilgas. Aš jau esu nusikalusi ir pavargusi ir pikta. Spaudimą šokinėje. Tai nuo karščio. Nuo tapino. Tai su katžoliu ir takažoliu arbata padėtų. Galėsiu duoti. Nežinau, profesoriu, aš tokia užsiknisus jaučiuosi. Net reformos man nesigauna, aš nežinau. Nu, ne man, aišku, nesigauna mums visiems, bet prezidentas už jas priekaištavo metinėme šitame savo pranešime. Prezidentas tiesiog kerštavo tau. Duosiu tau ramunėlių. Užsiplikysi, išgersi ir nusiraminsi. Nu, tada jam atkeršysi, o reformos jums stringa todėl, kad dabar ilgos dienos. Darot reformas, kol dar šviesu. Nesupratau. Konservatoriai geriausiai reformas daro naktimis. Naktimis? Kovo 11-osios aktą mes pasirašinėjome, kai lauke jau buvo tamsu. O mokesčių reformą su Kubiliumi sėkmingai padarė, tai irgi todėl, kad ji buvo naktinė. Daug kaip blogai dienos šviesa. Mes, konservatoriai, esame politikos ežiukai, naktiniai gyvūnai. Deja, dabar naktis trumpos, o dienos ilgos ir temsta vėlai, švinta anksti. Mums pats sunkiausias metas yra būtent dabar. Na, negaliu priekaištauti, nes dienomis vaikštau tarsi net nepabudusi. Profesoriu, gal kažkokų žolelių yra nuo šitų? Nuo šitų yra kava. Žinau, kad kava nepadeda. Dienomis vaikštau tiesiog kaip per sapną. Ne, tai, kas dabar vyksta su vyriausybė, tikrai yra vasarvidžio nakties sapnas. Pagal dramaturgiją ne Šekspyras, bet aktoriai tikrai neblogi. Visai kaip dviračio žiniuose. Tai mums taip sunku, todėl, kad per daug saulės šviesos. Ir ilgai tai nesitęs. Dienos jau jums trumpėti, naktis jums ilgėti. Tai reiškia, kad ir mes galėsime veikti stipriau. Rudenį jau galėsime kirsti iš peties. Na, bet tai to rudens tai dar reikia sulaukti. Opozicija, prezidentas ir Tapinas skirta iš peties jau dabar. Kaip būtų, tu manęs nesiklausai, Ingrida. Ašgi tau sakau, kas mes tokie esam konservatoriai? Na, politikos ežiukai. Tai būtent, kai mus kas nors puola, pats kaltas, kad įsidūrė. Palauk, paduok man tą lapelį. Šitą ir šitą. Ir šitą ir šitą. O kur tu šią naktį kursi laužą? Niekur, aš profesoriu vengiu laužų. Pats matėte, kaip vos nesusideginau su tuo atsistatydinimu po NATO viršūnių susitikimu. Gerą laužą po savim susikroviau. Sveikiausia, Ingrida. Būtum buvusi naujo Orleano mergelė. O jūs, profesoriau, kur jūs jaunį nešvesit? Prisiminsiu senelį Jablonskį. Jis tik buvo Jonas, tai paskemanuosiu, pakirčiuosiu, palinksniuosiu truputį. O į partijos joninės neįsiu. Kodėl? Na, dėl to, kad mūsų partijos joninės dabar tik survilinės. Profesoriu, jūs vėl apie tą patį, kad Jonas Survila yra pilkasis partijos kardinolas. O nėra? Na, netoks jau jis ir pilkas.
Gerai. Užtek žoliauti, negalim gi visko surinkti. Reikia šiek tiek ir laisvės partijai palikti. Jūs apie kanapės? Apie gysluotį. Tegul nusiskina ir trina sumuštą vietą. Kokia sumuštą vietą? Jeigu dar kartą bandys kaktą pramušti partnerystės įstatymą, tai tikrai bus dar vienas naujas gumbas, o mes su tavim antroje Liepos pusėje dar eisime rinkti. Ko? Pelino. Kodėl, kam? Jie labai kartos. Reikia pradėti pratintis. Artėja rinkimų kampanija. Saldų nebus, bet to reiks suviškinti daugybę nemalonių dalykų. O pelinas skrandžiui padeda. Palydėk mane, o pati galėsi eiti iškot paparčio žiedo. O jūs, profesoriau, ką, neįsite? Aš jau seniai įradęs. Tik tikrai. O profesoriau, klausykite, o tikrai tas tiesa, kad tas, kas randa tą paparčių žiedą, tas gali suprasti gyvulių kalbą. O kaip tu galvoji? Kaip aš susikalbėjau su sovietų okupantais, kad jų kariuomenė paliktų Lietuvą? Ir kodėl aš visada suprantu, ką loja su nauja? Dėl paparčių žiedo. Čia tikrai ne koks vasarvedžio nakties sapnas. Nu ne, sapnas. Jėzau. Sūrskija, pats domėjotės pristatytą Lietuvos viziją 2050 metams. Na, žinokit, man čia per didoko kas laiko atstumas. Aš žinokit laiką, nu kaip, aš nuo algos iki algos. Nu, bet žinokite, ateities vizijai skirti. Trys pagrindiniai punktai – gamta, kultūra ir mokslas. Nu, tai darau tada išvada, kad vizijos rašymas buvo popieriaus gadinimas. Esu nusivylęs, ypač tą dalim, kur kultūra. A kas blogai su kultūra? Čia ir esmė, kad viskas gerai. Tai kam jie puoselėti iki 50 metų? Kultūra yra kaip cukinijos. Pasisodini dėl savęs, o patu taip išsikeroja, kad nėra kur dėti. Nu, kultūros su cukinija lyginant dar niekad nesu girdėjęs. Buvo savaitgalį kultūros naktis Vilniuje. Tai užsipliau plė lietus, tai visa kultūra pabėgo slėptis. Tai va tiek mums tos kultūros reikia. Nu gerai, na, pirmas tada vizijos punktas – gamta. Ašgi ką tik pasakiau, kad lyjo per kultūros naktį. Kas reiškiasi, kad gamta pati tvarkosi ir ją nereikia trukdyti, kaip ir mokslui. Tai ir mokslo nereikia traukti ateities viziją. Nu tai ar mes galim ką nors mokslininkams patarti, pakonsultuoti? Ne. Nu tai ir netrukdykim jiems su genų žirklutėmis DNR kirpčiukus patrumpinti. Tai jaučiu, kad turit savo viziją 2050 metams. Nu tai neišvengiamai. Mums reikės krepšinio aukso. Kokiose varžybose? To atsakau. Nesvarbu. Svarbu auksas. Tada reikia laimėti Euroviziją. Tada greik, kad būtų nulinės dujos kainos ir kad nebūtų konservatorių. Nu gerai, auksas krepšinį ir pergalė Eurovizijoje, čia mūsų amžinos svajonės, bet tai nulinė dujų kaina, tai čia nereali svajonė. Vizija turim būti ambicinga. A konservatorių uždraudimas aplamai kvepia politinę cenzūrą ir autoritarizmų. Aš nesilau konservatorių uždrausti. Aš tik sakau, kad iki 50-ųjų metų šita organizacija turėtų pati ten savaime išnykti, a po to galbūt netgi transformuotis į kokį nors dirbtinio intelekto demokratus. Tai natūraliai išnykti. Nu taip, nu kaip išnyko metaliniai kioskeliai iš miesto centrų. Ir maršrutiniai mikriukai, kur atsimenu, būdo. Šoferiukas, mane už šito kampo išleiskite. Kur sėdė tas šoferiukas ir klauso ruskai radiją. Nu taip, prie snoriuko kioskiuko jo išleiskite. Smirda tokia parūgusia donytė nuo šoferiuko pažastų. Tai tikite, kad Lietuva taptų vis dėlto geresniu kraštu su nemokamom dujom ir nematomais konservatoriais? Nu vizija, jinai neturi būti šalta. Jinai turi turėti kiek tais ir vilties. Nuo Liepos pirmosios parduotuvėse nebeliks nemokamų plastikinių maišelių. Ekologijos entuziastai sveikina šį sprendimą, bet yra ir tokių, kuriems ši Liepos pirmoji bus liūdesio, nusivylimo ir atsisveikinimo diena. Va, kapitalizmas dar sykį laimi prie žmogų. Ir netapina stylį. Skaidrina viską aplinkui, o kai apmokestina skaidrius maišiukus, tai jisai neįcipt.
Nu jo, pats turbūt į tą maišiuką supakuotas. Šiaip tokia industrija tie maišeliai. Bet kaip leido apmokestinti tuos gražiausius, skaidriausius maišelius. Taigi čia buvo pati gražiausia apsipirkimo dalis. Nu, nes nemokami. Aš visada parduotuvėje paimu krepšelį pirkiniams, tada iškloju dugną storai. Storai tais nu, nemokamais maišeliais, permatomais. Nu ir tada ant jų dedu minkštai bananos, apelsinos, alų. Ir saugu, ir nebarška. Nu, paskui maišykus, aišku, namo pasijėmų. Nu, tai kaip kitaip, aišku. Aš tai, pavyzdžiui, saujom graikinius riešutas perko. Nu, tai žinok, kiekvieną riešutą jį atskiria maišiuką. Nu, tai per maišiukus atmuždavau beveik visą riešutų kainą. Nu, o žmogaus dabartinė teisė, tai kaip tas maišelis. Permantomas, plyštantis ir dar kol kas, ačiū Dievui, nemokamas. Nu, jo, tai čia aplinkos ministerija taip sugalvojo. Ai, bet mes aplink nevaikščiosim, maisim tiesiai. Jo. Taip, tiesiai ir tik tai tiesiai. Jo. Reikia kovot už save. Ir už maišelius. Aš jūs puikiai girdžiu, ponė, nereikėtų taip rėkti. Ir tokių žodžių vartoti nereikia. Jūs galėsite ateiti su savo maišeliu parduotuvę ir tada nereikės jums mokėti. Taigi čia ekologija, žalias kursas, švaresnė planeta. Turbūt mėliau eičiau ten, kur ką tik pasakė, negu dar vienas pokalbis apie tuos maišelius. Labą dieną, šitą mėgėtą. Tu nebūk toks mandagos. Čia ta vieta, kur iš mūsų atėmė nemokamus maišelius. Ai, nu tai tada labą dieną čia įmu. Šitą mėgėtą galit pasilikti nemokamai. Duok man šitą. Jūsų darbas? Maišelis? Mokamas maišelis. Taip, nuo Liepos pirmosios bus mokamas. Nuo vieneto iki 5 centų už vienetą. Vieneta? Vieneta čia jums reikėtų rašyti už tokį darbą. Kuola ir ant jo sodinti. Man ką tik kažką labai panašu sakė ir telefonu. Kur jūsų sąžinį? Ką, prekybininką visai jau nepardavė, ką? Už centą, kaip maišelį kokį. Niekas nieko nepardavė, nei sąžinės, nei maišelio. O maišeliai bus apmokestinami, kad jau būtų sunaudojama mažiau. Čia ekologija. Eko dalį mes suprantam, nu bet tai kur čia logija, a? Žmonės tiesiog labai daug maišelių išmeta. Mes neišmetam, mes viską sunaudojam. Mes viską sunaudojam. Suvalkijoje praktiškai nėra šiukšlių. Nulupai žievelę nuo banano, išmeti keuliams, jos ir suvalgo. Suvalgi sausainių pakuotę į krosnį ir sukūrėni. Jo, pas mus nėra atliekų. Kas dega, ta sudeginama, kas valgoma, ta mėsva ir keulį suėda. O kas nedega, nu ir ką keulės neėda. Nu, pasižiūrėk į save. Skaitas į tai visą tai yra metalo laužas. Jo, tą priduodam. Jo. Neturite atliekų? Ne, pas mus žiedinė ekonomika 3 žiedus apsuka, kol nieko nelieka. O mes net žiedą nuo žiedinės ekonomikos ir tą panaudojame. O kaip vienkartiniai maišeliai? Juk keulės tai tikrai neėda, o plastiko deginti tai negalima. Ir tai tikrai ne metalo laužas. Naudojam. Tu mums tokio dalyko kaip vienkartinis nėra. Nu, mes maišelį kelis kartus kaip pirštinės vienkartinės naudojam. Nu, vat pavyzdžiui, reikia karviai ateiti pagalbą. Ale, reikia ateiti pagalbą karviai. Nu, tik kišenės pilnos maišelių. Arba, va, pavyzdžiui, va, jeigu čia batą pradurė, nu, tai maišelį, supranti, užmaunė ant kojos ir kojos nešlampa. Šunta, tas tiesa, šunta, bet batos už tai gali toliau nešioti. Na, šutimas tai čia yra kvapo klausimas, o estetika visada pralaimi prieš praktiškumą. O jeigu reikia, tai ir nuo lietaus saugo. Jo, mes taip ne vienam proteste stovėjom prie Žemės ūkio ministerijos, kai pradėdavo lyti. Norite protesto po savo langais? Norite? Mes galim. Ir net per lietų nesiskirstysim. Galite protestuoti, bet šita tvarka bus visoje Europos Sąjungoje. Aha, tai čia viskas iš Briuselio ateina, ar ne? Kad jį kur ta Briuseliaus gala? Sunkioji Europos kavalerija. Ko čia juokitės? Ko čia juokitės? Kavalierius Briuselis, o vargšė Lietuvėlė net žodžio neturėjo. Briuselis viską mato pinigais. Aha, o jūs vis juokitės? Tikslas ne pinigai, o švaresnė aplinka. Keulių reikia daugiau augyti ir pečių reikia daugiau turėti. Tai buvo švari aplinka. Taip, nurimk, nurimk. Einam, Leonardai, čia ne ta vieta, kur su Briuseliu reikia kautis. Jo, drakonas ir dėl 1 cento nenusileis. Jums skambina, o mes išeinam.
Einam. Taip, taip. Taip, maišelė bus mokami. Jeigu nenorite mokėti, atsineškite savo. Kokie maišatės. Tiesioginė to žodžio prasme. Tiek čia beliko dar tiems nemokamiems maišeliams. Pabūk dar laisvas ir nemokamas. Pasidžiaug dar laisvę, bičiulė. Žiūriukas, atmalonėkit atskleisti visai Lietuvai. Koks bus su paties bus joninių stalas? Kažkokio labai skirtingo gal nebus. Draugas man laužo biškį mesytės kažkokios iškeps gal biškutį. Voj, a kokios mesytės? Prie ko jis labiau linkstat? Prie kiaulienos, vištienos, o gal poniškai prie jautienos? Manau, kad tokį progį užteks ir kiaulienos. Malonu. O tai ką kepsit, sprandinė ar šoninė, ar gerbiamus šunkauliukus? Gal surski keičiam temą, nes kažkokiam parūpo, ką aš dabar čia valgysiu dabar. Tai kad man čia yra įdomiausia vieta, ką žmonės valgys. Bet pavyzdžiui, visiems žvalgininkai aplinkui pupsi ir kraipo galvas, kokiegi politiniai sprendimai bus priimti pas mums Vilniuje per NATO summitą. A man, vat, pavyzdžiui, įdomu yra labiausiai, kad čia šitie ponai pas mumis dabar tokio valgys. Tai kad čia nebėra didžiulė paslaptis. Eik ir taikyt. Taip, nagi buvo paviešinta informacija, kad, pavyzdžiui, pirmą samito dieną visi aukštieji ponai su savo antromis pusėmis bus pakviesti vakarienės prezidentūros rūmose. Voj, ką jūs. O tai gal jau ir vakarienės meniu aiškus? Meniu dar derinamas, bet vakarienė ruoš įmonė, katra priklauso restoraną Momo Grill savininkui, ir da sako, kad vakarienė netruks lietuviškų akcentų. Palaukit, jūs pasakyt grill? Taip. Jūs sakyt, tai taip išeina tada, kad aukštiem ponam iš Briukselių visokių bus valgyti šašlykas? Nedaryčiau tokių toli einančių išvadų. O jūs pabandykit sudėti šitas linijas nuo šitų figūrų ir taškelius ant į raidelių uždėti. Tai jeigu lietuviškas grylis, ne? Tai koks tada bus jo to lietuviškas akcentas tam grylį? Tai neišvengiamai bus, taigi šašlykas. O tai aš nesivaizduoju, kam čia tada kažką dar samdyti, kad jį pagaminti. Tai jumis norit pasakyti, kad pats Gitanas Nausėda turėtų pasiraituoti savo marškinių rankovės, ten marinuoti mėsą, po to verti ją ant iešmų ir kept ant laužo. Tai taip ir nekitaip. Tai jeigu mes norim lietuviškų akcentų, tai ir parodykim svečiams tas lietuviškus akcentus. Gal ir yra tiesos patie žodžiuose. Tai ne ta žodis, kaip yra tiesos mano žodžiuose. Ponai iš užsienio stovėtų ratelio aplinkui laužą, bet vienintelis Nausėda priimtų vienasmenišką sprendimą, ar jau šašlyką dabar aplaistyti alų, ne alkoholiniu. Ar jau laikas jį paversti ar šono? Klausyk, Sūrski, bet tai gal šašlykais visų svečių tai neprimaitinsiu, tai gal reikia ir daugiau tokių lietuviškų tradicinių patiekalų. Čia jau detalės. Svarbiausia, kad svečiai būtų raginami prisėsti pagaliau prie stalo. Ir tai jie padarytų, tik tai išgirdė trečią raginimą. A kai suvalgytų, ką įsidėtai, bet vangos būtų raginami vėl, kad dėkitės dar. Va, jūs pradėt mąstyti. Kai gerbiami aukšti ponai jau prisigalvotų eiti namo. Tai tada Nausėda pradėtų sakyti jiems, skraipydamas galvą. Tai kiek jūs čia pabuvot? Visai nepabuvot. Tikrai skamba kaip tokia vakarienė su lietuviškais akcentais. Ką ir reikėjo įrodyti. O ką patsai per joninės valgysit? Aš nežinau, jūs dar nepasakėt. Šiaip tai aš paties į savo vakarėlį net nekvičiau. Jums tik šventę sugadinti. Aš žinot, ką jums tada pasakysiu. Jūs va per joninės su savo draugu suraskit 100 paparčių žiedų. Ir užsiklokit su jais savo. Beždžioninė. Jeigu pakvieščiau, nebent valgytume tikrai žiurkienos kepsnį. Jūs nepeliu, jūs beždžionė. Beždžionė. Žiūrėkit į save. Jį pas jūs užpakalis raudonas kaip pas makaką. Aš pats mačiau. Labas vakaras, o galbūt labas rytas.
O galbūt laba naktis, kad ir kada mus bežiūrėtumėt, su jumis sveikinasi laida Parskuodė ir aš jos vedėjas Euforijus Gasanovas. Šiandien, kaip jau yra tapę įprasta, kalbinsiu dar vieną mūsų tautietį, kuris vieną dieną ėmė ir iškeliavo ieškoti laimės į platų į pasaulį nosies tiesumu. Bet juk ne visų nosis vienodai tiesias. Tad ir klausiu savo šios dienos pašnekovo, kurgi jūs nuvedė jūsiškė nosis? Ai, vėl. Vėl tu čia atvažiava. Kuo tu nori numonis? Kur nuvedi nosis? Ten mon nosis vedi į apačią, kaip mata. Matau, matau. Nosis žiūri žemyn. Oi, dar vienas džokeris atsirado. Gerai, klaus, kas įduomė arba baigė. Dovanokį, tikrai nenorėjau užminti ant nosės. Tai yra, nenorėjau įžeisti. Tad atskleiskite, į kokį svetimą kraštą buvote išvykęs? Į Australiją. O, iš ties labai įdomu. Ir kasgi jūs nubloškė į tolimą į kengūrų, koalų, Sidnėjos operos teatro ir didžiojo barjerinio rifo kraštą? Nu, jeigu dvie žodžias, tai Coriolio efektas. Oho, kaip įspūdinga. Taip ir turėjau numanyti. Gal tik būtų toks vienas papildomas patikslinimas, kasgi yra tas Coriolio efektas? Nu, jeigu 25 žodės, tai čia būtų objektą nukrypėjams nuo tiesaus judėjimas, stebėjant iš besisukančių atskaitos taškų. Tas efektas ir pavadins Gaspar Coriolio 1835 metais. Šitą efektą prašys prancūzų mokslininkų vardu. Ai, vardu. Tikrai pasidarė iš karto aiškiau. Gal tik būtų dar vienas toks papildomas prašymas, gal galėtume dar kartą paaiškinti, bet jau visai kitai žodžiais? Kaip čia dabar tave paaiškinti kitą žodės. Nu, tarkim, aš važiavau į Australiją dėl to, kad išsiaiškinčiau, ar iš tikrųjų pas australus, ką nulėti vondin, tolėti, vondau soksi kėtą pos negu pas mums. Nu, į priešingą pos negu pas mums. Oho, jūs ėmėtės atsakyti į klausimą, kuris nedavė ramybės milijonam žmonių? Jo, žinok, man irgi nedavė ramybės nuo tos dainos, kad perskaičiau internet, iš tikrųjų. Vis laik paskiau perskaičiau, sužinojau, nuėjau į tualetą ir prasidė. Nuėjau į tualetą, atsisėdu ir mano mintis bėga, bėga iš kartą į Australiją. Aš sėdu į tualetą, galvoju, gerą, ką pasans ir ten. Kaip ir pasans dabar ten? Galvoju, atsisėdus į tualetą, nesuprantu, kas ir. Ir vis laiką Australijoje, naktim nebužmingo cigulį, vis laiką Australijoje galvoju, šuns, nu, vis ar toks. Viskas, stop. Vien dieną reikia imti, važiuoti į mokslinį ekspediciją į Australiją. Ir nuvažiavau. Ir kaip sekės jūsų moksliniai tyrimai? Nu, aš tik tas nuvažiavau, iš karto pradėjau ruošti į tyrimą. Nejau, atsigėriau vien, aliau, neukmulį. Vien, miauk. O antras sėdu, miaukti, saulį šveit, karštą, miaukti, da vien, paskiau kažko valgyti, daug valgyti, jau žiūri, jau, bet dar ne, tada da vien, miaukti, mažiok tu eik. Ir da prieš pat pabaigį, da dėdėlį, gliu, ir jau tu, kai jau laik sėti laboratoriją įmonėj. A, ta prasme į tualetą? Jum čia tualets, mon čia laboratorijai, mon čia net ne laboratorijai, mon čia paslapčių atrakinimų kambarys, mon čia išminties šulinys. Man čia ir kambarys iki pareikalavimų. Čia vis Haris Poteris, stebuklų laukas. Tai žodžiu, nuėjau į laboratoriją, atsėdau, pridavau reagentą, paspaudžiau mygtuką ir tada paaiškėjai tikroji paslaptis. Sužinojau tiesą. Maldauju, nelaikykite manęs ir žiūrovų nežinioje, kokią tiesą. Jeigu vienu žodžiu, tai ne. Nepaaiškėjai tiesos, nes pasirodo, ką vandau į tom pat posiukas, kaip ir pas mums. Aišku, brungė kainavo montas eksperimentas, susimokėjau jau ojojoj, bet iš kitos pusės sulakščiau iki Australijais, pasitikrinau, dabar bent jau galiu ramiai mėgūti. Na taip, šiaip tai galėjot pasigūglinti šitą. Kaip? Sakau, internete galėjot informacijos šitos paieškoti, viskas aiškiai surašyta. Na keik. Dabar aš tikėstum visko, kas internete prirašinėjai kažkas nesamonė. Taigi jūs pats pasakojat, kad internete perskaitėt, kad Australijai vanduo sukas į kitą pusę. Daugiau komentarų nebebūs. Visą gerą.
Čia buvo laida Parskuodė ir aš jos vedėjas Euforijus Gasanovas. Iki kitų malonių susitikimų. Agerdi, šiam iš. A tu ten galės biškį prakarpyti online? Kaip? Nu, prakai, prakerpti ten veikti ten dainą. Ką konkrečiai? Nu, ten, kur apie Australiją išnio. Pinikų nebeliks tada. Na, tai va, teikit, turėtum lėkti. Galės, ar ne? Galės.